Ну, супер. Ну. Ой, я про комбо із, блядь, геймінга, нахуй. GTA 5 Где ще. моя шкарта? GTA А 5 ще GTA 5 слябе, блядь. засюньте, це онлайн вже джукать. Пизда, палавка, ще ролплей пожайся нахуй, пизда, пайвем. Давай, давай, юнкіс. Ага. Горний ролплей, геріався серверіс, юнкіс. Во, Эп. рымтай щитус, блядь, мало что нолькус нера. Бля, похую. Командор. Ай, джуніор, джуніор, вот чекашок стоит. О, Йоба, джуніор, нірня горний пил на мячем ролплей. сира. Все. Короче, йо-йо, геріався серверіс горний. Ролплей. IP адрес The best. junior ташка з горні РП ташка СЛТ. Ага. А туман 3D Окей, GD все. горний РП. Пер інтернетово, пер комп'ютері, Pažaidžiu, GTA 5. pažaidžiu. Pažaidžiu taip, o kaip kitaip, taigi toks geras žaidimas, toks geras servas, nu čia kitaip ir būti Buvo pats negali. geriausias serveris Lietuvoje. Tai Taip. čia be kalbų, ką tu čia Taip. per Все, galvoji? тогда, хебра, короче, važiuojam, короче. Nu Все, tada važiuojam, jeigu va, Мандрида, давай ne? susikurk Koks чара. ten tavo vardas, Мандрида? Tai Мандрида yra mano vardas. Ай, ten тавай А. вардос такси. Ну Блядь, ты... давай, давай, вот Ирги аж бусы, жизнь короче. меня сусикурус, таки патис, как саве, йо. Taip, taip, taip. Давай, вот аж бусю жныкас. Ну, kas tu būsi? Той вот сугалосу. Ну, давай. Давай, кокі чара ты сукурси, а то галича матери сукурчи там, кай еси вирас, не лабачу. А вот не знал. Галима матери сусикурт. Галима, не? Рудогай. Все, жрей, вардас базас. Повардеш весметис. Ух ты, гера поверзе. Все. Штукс, тенчей 998 гимимас. Ага, вирас, так. Все, dabar чара susikurt reikia. А как Бля, пинигу скуч дала būna. стартиню? Вот дар не знаю, вот дар пирма чара Jo, reikia vat ką susikurt. duoda, nes va irgi tom, žinai. Tai va toj pažiūrėsim, va Aš tai jau, pažiūrėsim, čia короче, bus. Аж ты джуниор esu žaidęs, bet anksčiau. Dabar tai tik tais горні ролплей сервері там нормаліам, вот чай ірген шито комп'ютера. Ти на Ну, то дар ага. комп'ютері yra šitas žaidimas yra. Ну, Yra, matai, yra, po ne? 3 Bet mėnesių ir aš jo, galėsiu. tik dviejų, короче, компьютерių čia tik tais yra šita, nes kiti darbui skirti. Šitie, tai čia mes biški su antrai, da biški pažaidžiam karts nuo karto. Pažaidžiam, tai kaip tu gali nežaisti tokio gero Nu. žaidimo, tokiam geram serve, supranti, Ну, nu, tai čia Горні ролплей, тут неįмanoma. шитас серверис, ты Литвой, сказал, пац гиряусис, весу Taip. Лунге, короче. Нес Taip. че, как сакан, весу соги жмонис, весу жино, как дара, блядь, и Visi лобэ turi линксма. proto, visi turi pinigų, visko, jie visi turi, visi viską supranta. O tai tu žiūrėk man sirida, короче, su bazu šviesmė šitoj draugau turėsi, žinau. O, Nu, Ant kokio davai, jums davai, bazu bazai. šviesmės? Bet tu bazu, Все. į junior serverį Все. prisijungiai. Be вопросу. Man, žinok, daugiau negu junior yra, supranti, tu biškį pergalvok. Nu tai aš po 3 mėnesių galėsiu ten dar, aš žinai, Ai, tik negaliu. po 3 mėnesių, ne? Jo. Tai blecha, ilgai lau. O tai kaip tu, Dominikai, blядь, direktorius buvo esi, короче, nepilnametis, blядь. Kaip ten tu viską apie ją galima, tipo, nepilnamečių į verslą tokį kurt? Galima, čia. Nu, ai, blядь, nu pagavot, pagavot gerai, jungiuosi į meiną, короче. Все, gerai, jungiuosi į meiną tada. Neturi ten akaunto? Neturiu. Pirmą kartą girdžiu, kas tas roleplayus, bet aš Tiesiog... pagrindė roleplay nutiktis lovai, bet nu čia tai, ką žinau, Oho. Tu jeigu kitas nori lygis. paraupleinti tavo patį geriausią servą Horner pati atvaryk pas mūsų mediją, mes tai Reklamuojam pradedam su gerai. Zemyru. Tai o ką čia? Tai Kodėlgi, ne? nusipirk kompą pas save, pasistatyk, irgi susijungsim, Nu, žaisim online direktorius, vieta. blėt. Aš ofisą turiu, pas mane 3 ofisai seniai, короче, pas mane 3 kompai. A, jo, Tai pas ko tave. tu, blėt, Nu, nežaidi, siūsti žaisim. nesuprantu? Bet čia pas jumis, kiek matau, tai čia visa biblioteka. Nu, mes čia LAN party būna Milijonas. padarom, blėt. Pala, Taip, taip, pažiūrim, taip. ką... Užtenka pušyti, blėt. Distrektinoje mane. Kaip skanu, blėt. Azimirai čia pasvordo prašo kompiuteris. Svesk pasvordą. Mantrida. Ja liubliu Mantrida vesk. Mantrida. Aš pakeičiau Mantrida. Netinka. Pakeičiau, Ai, sakau. Ne, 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 didžiosiam aš rašau, tiksliai. pakeičiau. Ja liubliu Mantrida Mažosiam. vesk. Ai, va pats Ai. girdėjai. Ja liubliu Mantrida. Vo, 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 O, šitas pasvordas. mažosiam, taip. Enter, o, liuks. Zašibys. Pavyko? Pavyko. O, gerai. Pavyko, все. Vo, все, aš dabar irgi prisėsiu prie to Horde RP servo, jeigu ką, žinai, pasižiūrėsiu. Reklamuojam Nu, servaką. pažiūrėsim. Patį geriausią serverį Nu, buvo, tai Lietuvoje. buvo, ne, ne gaming,
rimta, bet jau manau, kad atėjo laikas. Jo, pažaisim. Taip, būtinai, tu irgi savo ofisį įsigyji kompus normalius ir pažaisim visi. Bet tai pas, matai, ten pas mane vat, vat toks, va čia toks kvadratinis kaip šitas, ten gal nelabai paveš. Pavel, aik, tu čia jie žino, kiek Pavel. Blėts, Dominikas, aš tau parodysiu, kokį pirk ten gerą, nes tu, blėts, turi tų pinigų, blėts, vaizduškį prisipirkęs, karatšą. Į bitcoiną, blėts, investavęs, blėts, nupirksim gerą tau kompą ir galėsi tą gata ten viens du, blėts, atsijūs ir žaisi, nahui. Online ir galėsim susijūti. Ir visi susijęsim, ir karočią žaisime, supranti, no. Ten, eip, ten, kaip fainikai, daugiau žmonių, tų pažįstamų yra visai kitai. Galima, žinok, narkotikus visokius augintam serverį, gali būti ir policininkas, gali būti ir gangsteris, ko tik nori, gali tapti tam Warner RP. Na. Čia pizdėts, pats geriausias serveris, aš gyvenime nesu žaidęs, blėts, kaip pabandžiau, negaliu sustopti. Ir alkoholį vartoji, ir suktinukę traukiai, gali pats pasigaminti, supranti, nu, ta prasme, visus ribos tau jokių ribojimų nėra. Daryk, bet matai, ką tu nori. Kodėl aš anksčiau nežaisdau, ne? O dabar jūs parodėt, ne, kaip ir įdomu, ne, bet aš vis tiek bijosiu, žinai, o jeigu kodėl? Mane užkabliuos. Nu, tai sėsi, būsi priklausomas. Direktoris būsiu. Būsi priklausomas nuo žaidimo ir viskas, ir, o ka, kodėl čia bijot? Man Zemiras paskambins, sakys, čia man gyvybį grėsia pavojus, blėt, čia karočio šaudo, klepina, gaudo, tai karočio, aš toks blėt, o aš Warner RP žaidžiu. Nu, tai jau turėsi patirties. Žaidzime pabandysi pažaisti ir galėsim čia realybėj, blėt, jau klepinti visus normaliai. Taip, žinok, čia patirtis, ten ką įgyji, tai žinok, nu, ta prasme, praverčia tau. Gerai, kaip pasakysit. Tai atvičiaju. O žiūrėk, jau čia toj klubo, blėt, kaip tas greit laikas eina, aš negaliu, blėt, patikėti. Ne, nu, tai žinai, tokiam servė sėdim pačiam geriausiam, nu, ta prasme, jungiamės pažais, nu, tai čia nėra ko norėt. Taip, man spaudau, tai biškis skambino. Nu, tai tu pakelkim. Nu, ką čia, išjunkiau man traidą tą Horny RP, eisim į realybę dabar gyventi. Gerai. Ai, blėt, taip patiko man, eik tu sam. Nu tai jo, atsisiūs, karočio, tikrai, Horny Roleplay, atsimink šitą, vat, išsisaugo. Jo, užsirašyk, Horny Roleplay, pats geriausias serveris, karočio, PVM atsisiūs tau reikės tenais, GTA 5 nusipirkt, nu ir galėsi žaist, karočio, susijungsim po to. Ai, tai aš nusipirkęs. Ai, GTA turi, nu visio. Ai, nu tai gerai. Palauk. Užrašyk, kaip tas 5M, ten rašosi. Ne, tas 5M kažkaip. 5M? Tipo 5M? Ne, žodis 5. Ai, 5. Jo, 5M, bet šitą atsisiusi, karočiui, ir ten, kai prisijungsi, tau bus, blėts, prisijungt va prie Horny Roleplay serveris. Pats geriausias, blėts, Lietuvoje. Da best. Prisimink, Horny RP, da best. Galėsi būti ir policininkas, ir gaujinis, blėts, ir koks direktorius, va, kaip mes gal, blėts. Aš gaujinis, būsiu gangsteris, apavaduotas, ką žinai. Nu, va, ką tik norėsi, galėsi. Nu, nu dabar einam, blėts, realybė, kaip reikalus tvarkyt. Su, einam par klubą šitos ragučius kažkam sukišti į... Netes. O, socialo. Aš tu sakau, labai kablioja tas GTA roleplay, nes kai pradėsi žaist, blėt, jau žiūrėk, net išėjom į lauką socialo, nahui. O, jes. O, blėt. Taip, taip, taip. Kaip kompiuterį, blėt, kaip prisėdi, labai greit laikas praeina, blėt. Taip, čia viskas tik tai, kad jis geriausias yra, supranti, tik tai dėl to. Žiūrėk. O, kuris lypa. Tai, blėt, nukris tuoj. Opa. Ateik pabandyk ant žmonių, blėt, čia praeivį vaikšto. Nice. Eik pamyšiu su Zephyru. Jo, mes čia būna va tai va, blėt, ant žmonių praeivį myžom. Pėsta čia. Šantavęs dabar apsisiosiu, na. O, kaip tu nenukritai, blėt, žiūrėk. Aš tai moku, ašgi čia moku laipėt. Nu, parkuristka.